Sveiki draugai, pagaliau atėjo atnaujinti mano antra knyga ir nauja versija, naujas formatas. Matot? Labai man patinka toks formatas. Ir kasgi čia naujo? Čia yra 16 gyvenimo taisyklių, kurias jeigu jūs taikysit savo gyvenime, jūsų gyvenimas kils į viršų ir gerės. Ir aš kiekvieną taisyklę papildžiau. Kokį rezultatą jūs galite tikėtis, jeigu taikote šias taisyklės savo gyvenime? Gi svarbu žinoti, ne, ką mes galim pasiekti. Todėl visiems rekomenduoju, pats labai džiaugiuosi, visgi jau atnaujintas leidinys, ieškokite visose parduotuvėse, elektroniniai prekybai, visur galite užsakyti, tegul ši knyga tampa tramplinu jūsų geresnį gyvenimą.